Jeigu tu pasistatėjai dėžę ir tu galvoji, kad tu turi namą, tai tu gali skaityt, kad tu turi trešdalį namą. Nes visų pirma, tau kainuos katilinė, visa santechnika labai daug. Vėlgi, kaip tu norėsi įsirengti, ar tau užteks to, kad ten tik tai išsidažiai baltai ir viskas, ar tu nori, kad kažkokio dekoro, kažkokio, tai, nu, tai aš užuolaidas namuose susikabinau, tai turbūt sumokėjau 2000 litų. Ir tai dar ne visur. Ne litų, eurų, ką aš meluoju, eurų. Tai va, į ką atsirėmė namo kainą? Santechnika, įsirenk virtuvę. Pasidaryk virtuvinius baldus, nu, aš nekalbu, tuos iš Ikėjos, jau tie brangus. Bet tu užsisakyk virtuvinį komplektą, pat žinai, kaip įmai. Ne. O sienas pakelti, kas blokelių nupirkai, žvyro mašiną užsakėjai. Ir cemento nupirkai, bet ten priedų kažkokių, ten plastifikatorių, tau tas sienas pakėlė, teisingai. Ir tikrai nebrangu. Tavo virtuvinis komplektas tikrai bus brangesnis už tavo namo sieną. Žinau. Taip yra. Nu, tokį pat žinai. Bet kai stato nieks, tai tie, kurie stato pirmą kartą, nieks. Ne, jie galvoja, kad yra sienos, yra stogas, o paskui kaip nors. Paskui tas kaip nors, tai aš susistačiau pigias duris. Nu, aišku, aš jas užsakinėjau, jas pagamino, aš neužsisakinėjau jų brangių, aš užsisakinėjau, nu, optimalų tokį. 8 durys 2000 eurų. Va tau ir viskas. Tai turbūt kiti žmonės kiek pinigų išleidžia namo blokeliams. Arba pamatams. Taip.